Nu ką, sveiki, džentelmenai. Šiandien laida Aurimas Arbūzinis. Per 2 mėnesius niekad nepirkau arbūzo, visą laiką nusipirkdavau arbūzo kažkokiu gabaliuku supjaustytu indomarite. Bet kad nusipirkt cielą arbūzą ir suvalgyt tokį, tai taip ir neteko. Tikrai indonezietiška, prinokusi. Bet kreipiausi tik į džentelmenus. O koks būtų atitikmuo moterim? Dama, sveiki džentelmenai ir damos, nežinau, kažkaip ne taip. Nes džentelmenas gali būti ir 15-metis, ir 70-metis, kas man fainai yra. Ta prasme, gražus išsireiškimas gali, visos amžių kategorijos vyras gali būti džentelmenas. O moteris, nu ką, dama tai nebus 15-metė, nelabai. Nu žodžiu, reiks pagalvoti, tai dabar tiesiog kreipiuosi, sveiki draugai. Vytautas jį išvarė į darbą, į ligoninę dar pradžiai, sakė, šiaip planavo, plus dar, kai vakar kopėm į Krakatau, paskui tenais maudėmės, tai Vytautas užlipo ant kažkokio žiauriai tokio spigliuoto daikto, tai pašinu atrodo prisivarė į kulną, tai sako, pabandysiu užsukti, gal ištrauks, nes skauda priminti kulną, tai mane paliko vieną. Klausau muzikėlės, bet negaliu leisti, nes bijau dėl copyrighto. Ir nežinau, kokios būna taisyklės, kai leidi pop muziką per tiesiog šiaip kažkur fone ir jinai girdisi per kamerą ir jeigu YouTube'as kaip jisai reaguoja. Aš va šito nežinau. Tai dėja negaliu dabar paleisti jums savo listo. Toks full prinokis. Tai dabar namie karaliauju, persikėliau vlogus, turiu vieną išorinį hardą, 4 terabaitų, tai užteks, nes tai paskaičiavau, kiek dienų keliausiu, tai kaip ir turėtų būti ok. Nes aš jokios medžiagos neištrinu tą, ką nufilmuoju, tą, ką nufotografuoju, viską kaupiu. Kol kas pas mane paprasti namuose po 12 terabaitų išoriniai hardai. Nu, aišku, jau jie jungiasi ant 220, bet yra ta SATA, kokia ten ta sistema. Tai galvoju ateityje tą pasileisti, gali tada prie savo duomenų prieiti iš bet kurios pasaulio vietos, jeigu turi internetą, tai visai būtų geras daiktas. Tai čia ateities investicija, nes ten vis tiek kainuoja plius 1000 eurų ir tada gali ten tų gigabaitų, terabaitų kiš kiek nori. O aš jau dabar esu užpildęs bendrai savo visos kelionės, visų kelionių. Gal koksai, nu, link 15 turbūt terabaitų juda medžiaga. Kažkaip nežinau, man fainai turėti atsiminimui. Plius aš dažnai panaudoju savo seną medžiagą kažkur vlogose. Kažką iškerpu, kažką persikeliu, tai smagu, kai turiu originalo, nereikia iš YouTube'o siūstis, nes YouTube'ai, ką jūs mato, tai yra, nu, sakykime, koksai 40%, 60% aš apkarpau medžiagos. Taip pat daug kas klausia, su kuo montuojusi, tai su DaVinci, prieš tai montuodavau su Sony Vegas. Daug kas klausia, kodėl ne su Premiere'u, nežinau, šiaip iš pažįstamų daug kas, kurie patys naudoja Premiere'ą, rekomendavo DaVinci, mažiau lūšta, nulūšta, ta prasme nebūna kažkokių bairių montuojant. Man yra buvę, gal su DaVinci 2-3 kartus max. Nu ir šiaip, ką žinau, tokias gera programa, kur gali gerai color gradinti, ko aš kol kas nedarau, bet norėčiau ateityje daryti. Pas mane spalvos yra auto. Ketvirtadalis arbūzo supjaustyta, nu kiek manot, kiek suvalgysiu. Manau, pusę tai drąsiai, o paskui matysim dėl kitos pusės. Damušinėju kitą dalį makaronų, kur vakar išsiviriau. Toks buitekas dabar pas mane. Žiūrinėju sąrašiuką, ką reikia dar pasidaryti. Viską užsirašau ranką, ką reikia nuveikti. Kompas taip, perkelinėja medžiagą man dabar va į tą 4 terabaitų hordelį. Biškiu kraunas elektronika, reikia viską susitvarkyti. Taip pat vakar, kai keliavom iš Krakatau, tai gavau skambutį iš dviračių serviso.
Sakė, kad jau dviratukas pabaigtas, grandinė pakeista, kaip supratau, špikiai sutampyti. Bet šiandien pirmadienis ir jie pirmadienis nedirba, tai sakau tada rytoj. Tai rytoj planas atsimti dviratį. Dar čia yra tokių smulkmenėlių, ką reikia pasidaryti. Ir tada kaip ir trečiadienį ryte išjudu iš Vytauto namų. Nu ir paskui jau susitiksim tik po visos kelionės. Nes dabar visa Džiava, Balis, Lombokas, Tengara, Komoda. Tai, nu, bus dar kokie plus 2 mėnesiai, kažkas tokio. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad gegužės vidury turėčiau vėl čionais atvykti. Jau užbaigęs visą maršrutą. Tai įdomu, kaip sekės tenais dviratuką krapštinėtis. Bus įdomu rytoj nueiti. Na ir mano matraciukas išdžiuvo jau. Mano prakaitas išdžiuvo, tiesą sakant. Tai dabar reikės jį tiesiog susukti, padėti, palikti. Oi. Į savo spintelę, kurią pasimsiu paskui jau po visos kelionės. Ir parsivešiu šį namo Lietuvą. Nes kaip ir minėjau, termorestas duoda, nesvarbu kur tu jį perki, duoda garantinį visam lifetime'ui, visam gyvenimui. Ir šitas brokas yra, nu, tiesiog gamyklinis brokas, kad atsiranda ta puslė tokio oro kilimėlė, tai man tiesiog apkeis į kitą, naują, tokį patį. Na ir užsisakiau dabar kilimėlį vėl ir vėl termorestą užsisakiau. Pabandysiu tiesiog mažiau pūsti. Manau, buvo problema ta, kad aš per kietai pripučiu jį. Ir paskui vis tiek ant kilimėlio kažkur su alkūnėm ten pasitrinė daugiau ir atsiranda tas toksai burbulas. Šiaip taip neturėtų būti, bet tiesiog truputį mažiau pūsiu, kad nebūtų toks kietas. Ir manau, tikrai bus ok. Ir ventiliatoriuką tokį mažiuką užsisakiau. Va toksai biški gal juokingas, bet ieškojau kuo mažesnio. Tai pagalvau, blemarčiai žiauri gerai, ypatingai kai aš atsigulu į palapinę ir tos būna pirmos 20 minučių tokios, kaip, kad išmuša prakaitas tave, paskui jau vėl viskas ok. Tai va tą laikotarpį tiesiog kažkur palapinį pasidėti ar pasikabinti ir tegu lengvai pučia tą vėjelį ir tas tikrai padės man nuo prakaitavimo. Man nereikia šaltą orą pūsti, tiesiog kad tas vėjukas kažkoksai būtų. Nu ir va tokį galvų reikėjo, jau seniau reikėjo užsisakyti, bet aš kažkaip dar kelionės įgoje apie tai nepagalvojau. Ir galvojau, dabar jau kaip pas Vytautą atlėksiu, reikia būtinai užsisakyti ir ateis ryt arba poryt. Tai va tokie du pirkiniai, papildantys mano kelionę, vienas pakeisti naują kilimėlį. O šitas vėjelis, nu tikiuosi kažkiek pagelbės man numušti tą karštį, kai jau noriu eit miegot, bet toksai pridusęs nuo drėgmės būni. Nu, biški čia užtrukau su Krakatau ugnikalniu. Plius dar tvarkiausi daiktus, tai va taip ir su temu. Ne kažką šiandien prifilmavau. Bet turėsim, atrodo, skalinę vakarienę. Nie pagamino. We'll have chicken, right? Nice, it's like nasi goreng special. No, it's not nasi goreng. No, it's chicken goreng. Nasi, it means rice, right? Yeah, this is brown rice. Brown rice. Okay, salads. Chicken. So you eat with it? No spicy, perfecto. No, not spicy. It's interesting rices. Oh, you don't have brown rice? Yeah, we have brown rice. You have, right? Yeah, but not eating. I don't eat it so much. Suvalgiau pusę arbūzo, tai sorry, kad procesų neparodžiau. Kai valgosi pusę arbūzo, beje, užsidėjau savo marškinukus, kuriuos nusipirkau. Tik dar etiketės nenusiplėšiau. Čia tie patys, kur nusipirkau prie tam salo, toje saloje, kur paskui palikau kamerą, išstrigau. Nu tai žodžiu, galvoju, reik pasimatuoti, tai atrodo dar telpu. Taip pat šiandien dienos laimėjimas, pavyko išveisti pilnai butelius, tai ant dugno nebėra bakterijų, jo, atrodo bus ok. Aišku, čia tik nusitryniai čia nais išoriai nuo mano laikiklių metalinių, bet šiaip gertuvės jau švarios, tai
gersiu švarų vandenį. Ačiū Dievui. Nu, vištiena buvo good. Atrodo, lyg rimtai Miami būčiau pagyvenęs metus laiko arba Havajuose. Nu, sąrašiuką baigiu užpildyti. Liko kortelė, rytoj važiuosim su Nija į miestą. Sorry, nieko šiandien buvau išėjęs, kad kažką įdomesnį tokio parodyti. Norėjau šiaip iš tiesų į pirtį nueiti. Aišku, kai tokie orai laukė, kaip po 35 kepinant pavėsio, tai ta pirtis atrodo toksai kaip ir beprasmis dalykas, bet norėjus biškį kūną gerai šildyti ir paskui savo pačiam išsimasažuoti keturgalvį, bet nu gal ir to spėsiu, gal ir nespėsiu, nes reikia būtinai nuvaryti kortelę prasitęsti, nes paskui bus problemų. Nes kai aš nusipirkau Džakartoje, iš karto pasakė, kad kortelė yra 3 mėnesiam, bet ją galima prasitęsti. Nu tai dabar yra jau 2 geri mėnesiai, daugiau net. Tai rytoj nulėksim ten. Kitas toks niuansas, kad neišėjo užsakyti kilimėlio, nes reikia ordinti tenais tą termorestą, kur užsisakiau. Va šitą būtent tokį patį modeliuką, termorestas Pro Light, tai neišeina taip greitai jo užsakyti, reikės laukti, tai man laukimas netinka, nes jau yra pirmadienio naktis, tai realiai turiu rytoj visą parą ir trečiadienį turiu jau išdėti. Tai pasižiūrėjom, yra tų tokių active, nu, outdoors parduotuvių Džakartoje, tai pasibandysim nulėkti ir pažiūrėt, ką jie turi. Jeigu turi vietoje, iš karto tai pasimsiu kažkokį, kad ir nepripučiamą, bet svarbu, storesnį kilimėlį. Yra tie Z, kaip jį ten vadinasi, termoresto, sulankstomi tokie. Nu, kažką reikia bandyti ieškoti, nes šito tau tikrai neimsiu. Jisai su guzu, tai net neverta jo. Bet į Lietuvą pasiskraidinsiu, kad apkeistų į naują. O šitą, tai va, tai tas dalykas, taip pat pinigų nusigryninsiu, tai jis, tiksliau, biškai kitaip darysim, Vytautas nusigrynins pinigų. Ir aš jam paskui pervesiu, nes jam iš savo banko nekainuoja nusigryninti, o man nuo kiekvieno 1,5 milijono gryninimasis kainuoja po 50 tūkstančių, tai jeigu aš noriu kokią 20 milijonų nusigryninti, tai šiaip 40 eurų man vien išeitų mokesčio ant bankomato, tai tokia biškinė sąmonė. Tai Vytautas sakė nusigrynins, aš paskui jam pavedimą padarysiu. Šitas reikalas, na ir kas dar čia mais. Rytoj atsiemu dviratuką, tai dviratį susimokėsiu, ten irgi maždaug kažkas iki 500 000, kas iki, bus iki 30 eurų, manau. Ir dar reikės nusipirkti lubrikantą, nes man baiginėjasi grandiniai. Jo. Nu ir dar būtų labai gerai atsisiųsti muzikos, nes muziką siunčiausi būdamas čianais Džakartoje dar karantino metu ir viskas. Paskui pradėjau minti dviratį ir 2 mėnesius nesisiunčiau muzikos vlogam. Ne klausimui, o vlogų montavimui. Nes šiaip mėgstu taip, kas 2-3 mėnesius atsisiųs po 200 dainų, bet turbūt, kad šiandien dabar nelabai. Nu gal rytoj dar. Dar žiūrėsim, kiek mes mieste užtruksim šiandien su Nija. Bet šiaip būtų gerai atsisiųst tos muzikėlės, nes susinaudoja. Kartais panaudoja vieną dainą per klipą vieną, kartais panaudoja 5 dainas. O aš paskui jau stengiuosi tų pačių dainų nenaudoti antrą kartą ir aš jau tas visas dainas permetu į kitą folderį. Jau panaudotos dainos. Nemėgsta tos pačios dainos. Nu nebent jau ten būna tikrai kažkokia gera ir tinkanti emocija. Tada panaudoju. Tai va, dar tokių, atrodo va, kaip ir iš šono, tai žmonėm atrodo, kad čia nieko man nereik padaryti, bet iš tiesų reikia dar daug tokių visokių smulkmenėlių padaryti, kur paskui, jeigu nepadarai, nu tai va, be interneto sėdėsi, arba be muzikos sėdėsi be muzikos, tai vadinas, tau reikės ieškoti jos, kai tu montuosi. Kai tu montuosi, tai faktas taupysi bateriją, o dar muzikos ieškai, tai iš viso baterija dar greičiau senka. Nu tai žodžiu, jeigu kažkas išsikraus, tai negalėsi tuo metu sumontuoti. Aišku, eini miegoti, tada kitos dienos laiką gaišti, nes eini kažkur krautis ir damuštų vlogą montuoti. Nu ir atrodo, va tokie niansai, kur, nu,
kažkai yra muzika atsisiūst, bet finale tas priveda prie kažkokio kažkur laiko gaišimo veltui arba dar kažkokių didesnių problemų. Tai viskas iš tiesų labai susiję, tai. Bet aš dar turiu porą šimtų dainų, tai turėtų užtekti, bet dar reikia naujų biškį atsinaujinti. Jo, šiandien čia toks pasipuošęs, bet net nepastebėjau, kad etiketė. Neblogai, galėsiu parduoti marškinius, kai grįšiu į Lietuvą. neparduosiu. Bus mano suvenyras. Ta, aš irgi viską išsikroviau ir paskui vėl pasikroviau. Pasižiūrėjau, čia išplauta, išvalyta. Viskas pakrauta, tai kaip ir viskas super duper. Dronas pakrautas. Dar čia nais švieselės kraunasi, bet čia viskas kaip ir okei. Čia stalčiukas, kurio neėmu dabar, tik tais kai grįšiu ir tada pasimsiu į lagaminą. Nu ir šitame lagamine sukrausiu mačetės. Kaip ir daugelis turbūt jau jūsų žino, kad dariau 90 tūkstančių prenumeratorių konkursą, kad 10 mačečių mano prenumeratoriam YouTube'ai ir 10 mačečių mano Patreon'am. Tai būtų kelių išrinksiu. Po kelionės, tik tais reikės va atsiskraidinti 20 mačečių. Tai, nu, aišku, registruotam bagažui neturėtų būti problemų, nes vis tiek tenais peilių žmonės skraidinasi, o ten irgi kaip didelis peilis, tik kad jų bus ne vienas, o 20. Tai šitas dalykas, aišku, dabar jau jūsų yra, šiandien pasiekė 98 tūkstančiai. Jau yra pas mane YouTube'ai. Uhuhu! Ačiū jums. Ačiū. Žiauriai smagu. Tikrai gražus skaičiai. Nu ir ką. Tuo 2000 ir bus 100 tūkstančių. Deja, dar nesugalvojau, ką. O reikės paklausti Hebros, ką. Gal turi minčių, kokį padaryti. Ar konkursą, ar dovaną, ar kažkokią atrakciją. Nu kažką reikia tikrai sugalvoti 100 tūkstančių progą. Aišku, gal kelionės metu nepavyks to įgyvendinti, gal kai grįšiu iš kelionės, bet kažką tokio smagesnio būtų visai fun padaryti. Tai va, dėl ko aš prašneku apie tas mačetės, kad jaučiu gali tekti man pirkti antrą lagaminą. Nes visų pirma svoris susidės nemažas, tai klausimas ar tilps ir vieni į šitą lagaminą, man buvo stilpo daiktai, tai gali tekti jaučiu dar lagaminą pirkti po kelionės, kad pasiskraidinti lauktuvių. Aš ir šiaip toksai mėgėjęs lauktuvių parvež daugiau, kažką tokio įdomesnio šeimynai, draugam, tai dabar dar ir jum atvešiu nemažai svorio, metalo, aštraus. Tai reikės šitą dalyką praspręsti. Bye bye. Eik miegoti ir tu. Pas mane jau po dviejų, viskas, einu ir aš gulti, kebra nuėjo anksčiau, aš kažkaip dabar, kol laisvadieniai, tai mėgojasi, kad galiu pabūti ilgiau, kai nereikia keltis 6-7, bet vis tiek prabundu anksti, žodžiu, režimas jau man įsikirto į smegeninę. Nu ir tikiuosi, patiko vakarykštis Krakatau video, jo, buvo žiauriai super, labai džiaugiuos, kad pavyko užkopti ant jo. Tai vienas iš trijų dalykų, ką tikrai noriu nuveikti šitą kelionę, jau įgyvendintas. Tai yra užkopti Krakatau ugnikalnį, užkopti į Merapi ugnikalnį, kuris yra aktyviausias Indonezijos, ir pamatyti Komodo varanus. Tai dabar viskas iš eilės, trečiadienį pajudu iš čianais. Nu ir kokia gera savaitėlė daugiau ir aš jau būsiu prie Merapio. Kopsime į Merapį, beveik 2 km 900 m plus, 3 km nesiekia, tai matysim kaip seksis, reikės dar rytoj truputį maršrutėlį pasižiūrėti kaip tenai kas, kiek žinau dabar yra uždarytas, o gal ir ne, o gal ir uždarytas dėl aktyvumo, bet nesvarbu, vis tiek kopsiu, na jau ne, nepraleisiu Merapio. Ir tada jau eis į kelionės pabaigą, nu ne, pabaigą, paskui dar vėliau varanai. Jo, irgi vienintelė vieta pasaulyje, kur jie auga, Komodo saloje, tai jau irgi tikrai nenoriu praleisti. Tai vienas iš trijų įgyvendinta,
judam toliau. Iki.